Sveiki, bičiuliai. Šiandien yra rugpjūčio 8 diena. Šiandien esu jau nebe namie, tiksliau namie, bet Lietuvoje. Prasidėjo atostogas, šiandien išėjau pagrybauti ir štai tik įėjau į mišką. Iš karto pasitinka grybas, pažiūrėkite, kaip atrodo šiuolaikiniai miškininkai, grybautojai. Štai taip vat, visą laiką apsirengiu, pasiimu tokius, nu, aišku, džinsai galėtų būti be skilių, bet paimu tokius šviesius rūbus, kad iš karto matytųsi, jeigu kažkur erkės papuola. Jeigu surasiu erkę, tai aš būtinai jums parodysiu. O dabar prasieisime, pažiūrėsime, kokių grybų yra šitame miške. Nežinau, šiaip rinkti labai neplanuoju jų, tik šiaip norėjau pasivaikščioti, pasižiūrėti. Jau Lietuvoje esu 3 savaitės kažkur. Jo, beveik 3 savaitės Lietuvoje. Ir žinokite, atsiprašysiu, kad nedėjau jokių video. Filmavau 2 savaitės, bet medžiaga, kurią prifilmavau, nelabai tinkama panaudojimui, nes buvo namuose vaikai, šiek tiek pamaigė kamerą, o aš nepasižiūrėjau ir ten buvo pritrauktas zoomas. Norėčiau labai daug papasakoti, ką aš nuveikiau dabar. Atostogos man, jau praėjo 3 savaitės, bet nenoriu labai jūsų trukdyti savo kalbomis. Va, geriau parodysiu, kaip atrodo grybai tokie vat. Kažkas panašaus į lepšį. Aš iš tikrųjų lepšį net nerenku. Man tokie grybai neįdomus. Aš renku tik tais raudonykius ir baravykus. Nežinau, toks aš jau išlepęs esu. Štai dar vieną grybą pamačiau kažkokį. Ten vat pora grybų yra, bet matosi irgi iš kažkokių neiškių grybų. Aš neiškių grybų nerenku. Tokių vat visokių, net nežinau, kaip pavadinti juos. Baltokės, nebaltokės. Vat kažkokie tokie grybai visokie. Kągi, prasieisiu, jeigu ką nors įdomau surasiu, būtinai įsijungsiu, parodysiu jums, kiek yra grybų Lietuvos miškuose. O paskui palyginsime, kiek tų grybų yra Vokietijos miškuose. Tai pažiūrėkite, bičiuliai, kokias įdomios musmirės. Tai labai panašu į žalsvąją musmirę, aš nežinau, kaip jis iš tikrųjų vadinasi, bet pagal kotą sprendžiu, kad labai nuodingos yra šitos musmirės. Kažkokie grybai tokie nuodingi. Jo, aišku, nereikėtų ir rankomis čiupinėti, bet aš pirštų į burną nekišu, tai pačiupinėjau. Na ir kaip ruduo be kelmučių. Štai, pažiūrėkite, kokie gražos kelmučiai. Kelmučius aš, nežinau, būna netikri kelmučiai. Aš juos atskiriu pagal sijonėlį. Jeigu kelmutis turi sijonėlį, reiškia geras kelmutis. Jeigu neturi, reiškia blogas ir toks žalsvesnis kotas būna. Bet dabar nerinksim kelmučių. Kaip sakiau, aš renku tik tais raudonykius ir baravykus. Beje, šiandien per pastarąsias 3 savaitės pati gražiausia diena, pati šilčiausia. Labai gražus oras, toks vasariškas tikrai oras. Labai faina va taip va mišku pasivaikščioti, žiūriu, čia labai daug kelmučių yra ir daug grybų yra pripjautų, bet daug yra ir praleistų. Štai pavyzdžiui šitas baravykas kažkas praleido ir ten dar vienas baravykas yra. Ir čia vat kelmučiai, va ten baravykas jau nupjautas, matosi irgi žmonės vaikšto, renka grybus. O štai čia, draugai, pažiūrėkite ir tikruoji musmirė, šalia tikrasis baravykas. Tokius mažus baravykėlius aš palieku. Vis tiek ateis kažkas dar grybauti, rytoj, poryt, šiandien labai graži šilta diena, tai jie šiek tiek paauks per tą laiką ir vat žmonės galės jau surinkti šiek tiek didesnius. Va šitą vat mažiuką aš dar paimsiu, nes labai jisai gražus, labai skanus bus tikriausiai grybas. Ten dar matau dar vienas mažiukas irgi. Va tokį va paliksiu aš grybą. Čia tegul auga. Toliau matau, dar yra nemažai kelmučių, bet tokiais tempais aš paėjau gal kokį 20 metrų. Jau šiek tiek surinkau baravyko. 6 baravykai, 7 baravykiukai. Tai va, einame toliau.
Tik norėjau parodyti jums, kaip atrodo erkės lietuviškos. Tik įėjau į žolės, porą metrų paėjau, dvi erkės iš karto. Va, dėl to aš va, taip šviesiai ir apsirengęs esu, kad iš karto pamatyčiau. Tai štai jau ant kelnių mačiau, bet nukryto jos. Nežinau, atsikabino, matosi, kad pradėjau filmuoti, pamatė kamerą, išsigando ir atsikabino. Kokį įdomų grybą radau. Pirmą kartą turbūt tokį matau, arba seniau tiesiog neatkreipdavau dėmesio. Bet toks visas violetinis. Labai įdomus. O čia vat panašu, kad buvo kažkada baravykas, bet jisai augdamas kažkodėl pradėjo darytis kaip kempinė ir supuvo. Supuvo grybas, todėl jo ir kepurėlė neužaugo. Na štai, pagaliau radau pirmą eksponatą. Du eksponatus pamečiau, tai vat šitą pavyko pagauti. Tai yra erkė, jau suaugusi erkė, ne nimfa. Štai ieško kur plonesnė oda, kad įsisiurbti. Aišku, aš neleisiu jai to padaryti, bet... Na ir jinai greičiausiai pati supranta, kad jai nelabai pavyks to padaryti. Jinai dabar labai stresuoja, nes suprato, kad aš ją pastebėjau. Na ir pas mane kraujo nėra jau tiek daug, kadangi prieš 3 dienas daviau kraujo, dalyvauju donorystėje kraujo. Tai jinai dabar galvoja, kad ne ten pakliuvo, čia kraujo nėra ir bando pabėgti. Štai, tokios vat erkės Lietuvos miškuose pabandysime palyginti su vokiškomis erkėmis. Tai pažiūrėkite, koks draugelis lypa kelnėmis. Štai todėl patariu visiems einant į mišką užsidėti, ko apsivilkti, ko šviesesnius rūbus, kad iš karto galima būtų pastebėti kažkokį tais svetim šalį. Štai kaip atrodo, aš nežinau iš tikrųjų, ar jums matysis dabar, ar kamera sugebės tiek perteikti vaizdą, nežinau, ar yra kameroj nustatymas makro filmavimo ar nėra, bet pabandysiu vat iš tokio atstumo. Štai ropoja nekviestas svečias. Žinoma, mes jį nuimsime. Bet kol kas tegau palaipo, pasitreniruoja ir laukia sekančios aukos. Man be galo patinka va toks vat samanuotas miškas. Gaila pas mus tokia vietovė, kur neypatingai daug tokių miškų, bet visgi pasitaiko ir štai tokie vaizdai. Šiandien pasakiška diena. Labai faina va taip po miškų pasivaikščyti, o ypatingai va per tokias va samanas. Na štai, bridau į kažkokį lepšyną. Labai daug lepšių, nežinau, dabar matau gal 10 lepšių. Na, man patinka tokie va, nežinau, kaip jie vadinasi, lepšiai paberžiai, turbūt tamsesni šiek tiek. Nors lepšių šiandien nerenkam, bet vat vieną paimsiu. Matau, ir ten toks gražesnis yra, bet paliksim. Paliksim gyvūnam, tegul maitinasi, auga gyvūnai. Ir nepakliūna medžiotojams. Na, o kartais pasitaiko jau tokių vat lepšių albinosų. Štai koks gražus grybukas. Kągi, jau ilgą laiką nerandu baravykų, tai jau apsisukau, grįžtu prie mašinos. Pavažiuosiu dar tolėliau šiek tiek. Ir irgi praeisiu pakraščiu ir keliausime namo. Čia tikriausiai irgi kažkokia baravykų rūšis. Nežinau, ar čia geras grybas ar negeras. Ir nenoriu bandyti iš tikrųjų nei ragauti, nei žiūrėti, domėtis, nes aš pažįstu tikrinį baravyką ir tokių grybų kaip ir nerenku. Vat, sako, jeigu mėlinuoja, tai kaip ir geras grybas, bet šį kartą paliksime jį čia. Ten, kur išroviau, ten vat ir įsmeiksiu. Tegul ateina kokia stirna ir pavalgo arba elnės. Radau didelius grybus, štai tokie du didžiuliai baravykai. Taigi, matomai, čia retai kas kada nors įbrenda. Štai ir ten dar vienas toks didžiulis. Ir čia didelis vat baravykas.
bet jau peraugė, jau tokių tai mes neimsime. Šitos aš dar paėmiau, nors jau matosi kepurėlės tokios šiek tiek pleiskanojasi. Labai norėjau jums parodyti kokią nors plantaciją grybų, bet kadangi šiandien labai daug matosi grybautojų vaikšta, labai daug pripjauta grybų, tai nepavyksta didelės plantacijos rasti, bet vat pavyksta rasti vienas toks grybas, antras, štai trečias toks didžiulis. Labai daug šitose vat vietose didelių grybų, jau peraugusių, tokių pasidariusių kaip kempinė, bet pasitaiko vat ir visai neblogi grybai. Štai toks baravykiukas. Kągi, greičiausiai jau einu į pabaigą savo grybų rinkimu, kadangi jau beveik pilnas maišas, tiek grybų tikrai nereikia. Užteks vienam kartu išsikepti. Kas valgo dabar skanaus, o kas grybus valgo, tai dvigubai skanaus. Kaip ir sakiau, šituose vat vietose labai daug tokių vat grybų, kurie dar liktais ir nieko visai, bet jau pasidarė kaip kempinės. Ir ten dar irgi vat štai, kur beeitum, tokie jau peraugė didžiuliai baravykai, kurių mes aišku nerinksime. Eisime paieškoti gražių, mažučių, tokių tvirtų baravykiukų. Na štai, praėjo šiandien ta puiki diena miške. Prigrybavau, dabar kaip tik nuotraukoje matote, kiek pavyko surasti grybų. Maždaug taip surenku kiekvienais metais šitam miške. Kam įdomu, tai yra Radvilonių miškas. Labai nemažai čianais šiandien tų grybautojų. Automobilių kaip mieste, kaip matėte, ką tik irgi pravažiavo automobilis. Ir ten mačiau šiaip pėstute vaikštančius grybautojus, tai renka grybus, bet vis tiek man pavyko tokį didelį kiekį surasti per beveik 2 valandas. 2 valandas praėjau vat miško pakraščiu ir surinkau tiek grybų. Beje, dėl erkių šiandien sugavau 6 erkes ir 2 nimfas. Tai ne taip ir daug per 2 valandas. Kur tik tais išeinu į aukštesnę žolę, iš karto erkė. Nu, ypatingai, kur matosi gyvūnų takas eina, tai vat ten sankaupos tokios tų erkių. O taip, vidury miško, kiek žiūrėjau, tai nė vienos nepamačiau. Kartais, kai važiuoju grybauti, vienais metais tai buvo, kada neradau visiškai grybų, tai noriu atsiprašyti ūkininkų, kurie augina kukurūzus. Vieną kartą pririnkau kukurūzų vietoje grybų. Na, tiesiog aš turėjau kažką namo parvežti. Negaliu aš grįžti tuščiomis. Kaip ir vieną kartą buvau žvejyboje, nieko nepagavau, bet pririnkau grybų. Na, turi būti toks balansas. Gamtoje tik tiek, kad grybai ir žuvies yra iš gamtos, o kukurūzai, aišku, iš žmogaus. Tai vat atsiprašau visų ūkininkų, kad tos 3-4 kilogramus teko iš jūsų pasiskolinti. Gal kažkada aš jums ir gražinsiu juos. Štai koks pas mus yra paežerių malūnas. Šiek tiek jau apgriuvęs. Bet tikiuosi, kad kažkada jisai suras arba savininką, arba sponsorių, kuris galės jį restauruoti ir padaryti tokį patį kaip Kleboniškių. Daugini vienės gyvenvietės šitos muziejai yra toks malūnas, kuris yra visiškai restauruotas. Ir kas dar nebuvo, apsilankykite. Jis yra veikiantis malūnas. Tikriausiai kažkada jį įjungia ir jisai gali malti miltus. Na ir pabaigai apie grybavimą. Kaip ir bet kokią veiklą gyvenime, grybaujant svarbiausia nepjauti grybą.